nepasakyčiau, kad rungtynės nebuvo sunkios, tas jautėsi psichologinis presingas, vis tiek gal jam ne tiek daug reiškia, kiek mum. Manau, rungtynės buvo daugiau gal poliminio tipo, nes komandos labai gerai abi pataikė. Ir pavyko pirmoji pusė neblogai gintis, susikrauti persvarą, paskui liko tik išlaikyti. Ir antroji pusė buvo akcentas, neduot ankstyvų metimų, nežinojau, kad jie ateis į polimą ir iš karto bandys mesti. Jeigu nori aplyginti rezultatą, jeigu mes gerai, ne, tai dar būtų man pabėgę, bet neišpildėm tų pirmų sekundžių, kaip tų greitų atakų sustabdymo, greitų metimų. Kažkiek jie atmetė, bet išlaikėm rezultatą. Bet jautėt, aišku, jautėt, kad varžovų gynyba nepanaši į tą, kurią jie gali, kurią jie demonstravo galų gale prieš tai rungtynėse su jumis, tiesa? Na, aš nelabai žiūrėjau, ar jie ten šviežus, nes šviežus ten yra jų bėdos, bet mačiau, aš labai gerai žinau savo komandą ir matau, kad jinai žaidžia. Matau, kad jinai žaidžia. Sekasi deriniai, pataikymas yra, o priešininkas, sakau, jų bėdos yra. Nu ką, dabar atrodo, kad jau atkrintamosiose varžybose vietą kaip ir turit. Kaip teoriškai dar ne, matyt. Teoriškai. Teoriškai. Teoriškai dar ne, dar reikia palaukti savaitę kokią. Pasižiūrėti, kaip mes žaisim trečiadienį, kaip kiti sužais, priešininkai. Aišku, geriau, dabar esam geroj situacijoje, negu, manau, žymiai geresnė, negu buvom prieš mėnesį. Kasgi Tadui Sedekerskiui nutiko? Nu, jis turi kažkokią nugaros traumą ir dar iš daktarų atsakymo nėra, kas ten jam tiksliai yra, negaliu nieko komentuoti, bet kažkas yra su nugaroje. Tai neaišku, kiek laiko šį iškrito, ne? Neaišku. Mauro Viljačičius grįžta, tiesa, truputį? Mauro Viljačičius nežaidė šiandien. Jis yra sudėtyje, turi galvoj, kad jis grįžta į sudėtį? Jis yra sudėtyje, bet kažkaip sakau, aš nenoriu jo leisti aikštelę, nes varžybos visos dabar, sakau, nebandymų kažkokios ir kurie jau žaidžia, tie žaidžia. Žino jau savo laiką maždaug, jau įprato per tas tris savaitės. Bandymų dabar tikrai nesinoriu kažkokį daryti, aišku, jis, manau, dar bus reikalingas ateistės metas. Skaičiavau, kad šiandien, jeigu rungtynės būtumėt laimėję berot 28 taškais, pagal balansą su Juventus būtumėt įsiveržę į priekį, galėjot juos iš karto ir aplenkti. Jūs patys skaičiavot tuos dalykus? Jei sąžiningai tai neskaičiavau, nes žinau, kad daug pralošėm ir sakiau žaidėjom pusę sezono, sakiau visą laiką atsiminkit tas rungtynės su Juventus, nes buvo tragiškiausios rungtynės ir berots pats gal komentavau ir ne. Mhm. Buvo tragiškiausios, aš jiem visą sezoną jas priminu kartas nuo karto, kad jie atsimintų. O žinau, kad didelių skirtumų pralošėm ir kažkaip nesigilinau. Svarbiausia buvo laimėti šiandien. Dar 10 taškų ir būtumėt turėję pliusą prieš juos. Matyti ir jie tai žinojo. Nes žaidė kovojo iki galo. Nieko naujo. Sunku kažką naujo pasakyti, nes rungtynės tęsiasi jau nežinau, kiek čia laiko. Ten kažką bandom keisti, bandom daryti, bet čia tikrai sudėtinga. Vis dėlto, skaitykit, be 3 legionierių, ten 40 taškų, bet čia nieko nepadarysi. Tiesiog išėjom tokį žaidėm, tikrai matosi, kad vyrai nori laimėti, bet to noro neužtenka. Iš tikro noro neužtenka, reikia ir fizinių jėgų, reikia ir tos psichologinės geresnės jau situacijos, nes nu, sunkumų. Šiai dieną mes tikrai sunkioje situacijoje esam, kaip komanda, reikia tą atvirai pripažinti. Ir mes joje buvom jau senokai, kaip sakant. Tik tai dar pavykdavo ten kažkaip stebuklingų būdų, ten naudojant kažką, tai, ten kažką išsikrapštyti dar iš sudėtingų situacijų. Dabargi jau tikrai nėra lengva ir tos jėgos žemyn, aišku, džiaugiamės, kad savaitė bus iki sekančių rungtynių, tai bent jau kažkiek dūstelsim. Nes, nu, tiem vyram aš neturiu priekaištų iš tikro. Jie daro, ką gali, kaip gali, tie gali, juda ir taip yra.
Aš trenerį praleidau pradžią, bet supratau, kad apie nuovargį kalbėjote, ar ne? Ne, nu dabar bendras toks mūsų, kaip sako, jau sudėtinga situacija, iš tikro. Ir nuovargis be abejo, nu septynėse žaisti 2 mėnesius, tai yra, nu tai susikaupė kažkada. Jau ten, ką, tas pats Dovis tą čiurną timtelio, lygioj vietoj žmogus. Tai, nu, tai tie dalykai neveltoj atsitinka. Tai, sakau, vienas iškrenta, vienas grįžta, tas grįžta be formos. Nu, tikrai, po čempionų lygos mes, taip sakykim, labai stipriai subirėjom. Jau čempionų lygoje mes tam. Jau paskutinėse rungtynėse žaidėm nedaug. Bet, nu ką, mes turim dar vis tiek. Dar turim, dar trejata rungtynių. Ir čia nesinori pabaiginėti. Jo lab, kad mums taip nėra lengva, reikia dabar kabinasi kitos komandos į atlapus, tai ten dar play-offus reikia kažkaip, tai dabar nepamiršk, kad nepraleisti, norėtųsi, iš tikro. Šiaip 3 dienos praėjo po rungtynių su Vytauto komanda, kaip ir turėtų būti laiko atsigauti fiziškai, jo atrodė labai nešviežiai. Taip atrodo, ne 3 dienos, o 2 dienos, iš tikro, trečioji dienoje šiandien žaidžiam. Tai viena laisva, antroje dienoje vėl ten visokia, nu ką tu ten pridarysi stebuklų, darim, bandėm, bet aš sakau, puolime viskas kaip ir nėra blogai, dar jeigu atranda iš tų paskutinių, nes tai yra puolimas. Nu, gynyboje tu ką tu ten, nei spaust, nei agresyvios gynybos kažkokios taikytų negali. Tiesiog bandai iki galo kažkokiu tai būdu išgyventi ir kabintis į rungtynės. Labai paprastas strategija. Liko tos 3 rungtynės, bet ar treneriai realu kalbėti apie kažkokius šansus laimėti jas, jeigu žaisi taip kaip šiandieną? Nu, realu, jeigu ateis dar nors vienas, mums reikia tikrai, Dovi Bičkauskui reikia pagalbos, tikrai, nors Simas, aš nesakau, neturiu priekaištų jam ten kaip žaidėjo pozicijoje, bet laukime Antonio, šiandien galvojom žais, su Vytautu galvojom žais, nu, reikia šviežumo, nu, tai paimkite Antonį 14 taškų, Laronas Dendis 13 taškų, dar ten tas mūsų Gainsas irgi po 15, tai 40 taškų nėra, nors šiandien netaškuose man esmė, man reikalingas jų tas, nu, darbas. Tada tu gali rotuoti, gali spausti žaidėjus, gali sakyti reikalau. Dabar tai sakau toks, nu, lengvas gimdymas. Nu dabar savaitę turėsit pertraukas, tai jau užsukti. Nu vat, ant, sakykime, ant šitų dalykų aš viliuosi, kad bent jau tom dviem rungtynėm, Dzūkam ir Šiauliam, gal pavyks kažkaip tai atrasti tos vidinės energijos. Išsivalysim galvas, kokį futboliuką pažaisim, nežinau, pležą tinklinį. Keista, treneriai, nes šiaip taigi nėra naujiena komandom žaisti 7-ėse, 8-ėse, aš labai gerai prisimenu ir Prienų Birštino Vytautas, kiek metų žaidė ir žaisdavo ir atrasdavo tų jėgų, gal morališkai įsikrėpėt, gal nebėra psichologinių jėgų, gal žaidėjai nebėra. Matot, žiūrint kiek tu žaidi, kai tu žaidėjau beveik 3 mėnuo 7-ėse, aš pamenu nuo Mursijos, nuo Čempionų lygos, 7-ėse žaidėm, kai tu pradedi žaisti 7-ėse nuo Čempionų lygos su kelionėm, su viskuo. Tai yra ateina šitie dalykai. Vieną tai pažaisti vienas, 2 rungtynės, nu 3-4, bet ne šitiek, ne ištisai, yra sudėtinga. Tai čia negeležiniai žmonės. Larona Dendėsi, prašau, kad pertraukiu, dabar jau suprantu, kad iš komandos išėmėt visai. Suspenduotas jisai yra žmogus, nes nu, tą, kai jis išdarinėjo ir taip, kaip jisai atsinešinėjo, čia jo ta trauma, tokia irgi mistinė rankos, tai yra tiesiog žmogus suspenduotas. Tai alkoholis, narkotikai? Nesiplėsiu dabar. Nesiplėsiu į tą dalyką.